Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Gerą dieną visai krepšinio bendruomeniai. Sveiki atvykę į Vilniaus ASG areną. Štai toks vaizdas iš paukščio skrydžio. Pirminybėse, kaip kalbėjo komandos sporto direktorius prieš šį mačą. Pirmasis dėjimas iš viršaus. Gerų šuolių. Ir pradžiugindavo mūsų LKL pirminybėse savo dėjimais kažkada. O dabar pirmieji Klaipėdos Kariniauskas. Užtvarą stato komandos draugas, tai gavo vieną tritaškį. Marau sprendimus atmetant tiesiog kamuolį. O čia perdavimas tiesiai varžovui į rankas, galima žaisti toliau 4-2. Iki galo Maronka. Tokių žaidimų, agresyvesnių žaidimų, tą mes matėme ir Jungtinėse Amerikos valstijose, kai žaidė NCAA lygoje ir su metimu turėjo rinkinkai Tayloras. Vėl susikeičia dengiamaisiais klaipėdiečiai, kraštą Žemaitis, 3 taškai ir visiškai desinuoti šiame mače ir klaipėdiečių prastas pataikymas, galimybė įdėti iš viršaus, tą ir daro pabėgęs Regimantas Miniotas. Tas Miniotas keliauja ant suolo. 14 taškų jo kraityje, dar dabar nusijama atšokusi kamulį iš karto. Tayloras lekia į priekį, atiduoda į komandos draugų, iš viršaus skrydis. Ir nena kol kas pirmoje dalyje. Galima žaisti toliau ir iš viršaus iš karto, kaip gerai reaguoja. Kristupas Žemaitis, kaip užbaigė. Tayloras, taip pat ir Žemaitis Vilkų penkete, o prieš Taylorą Pacevičius dar pamušė jam kamulį vienas iš varžovų, Tubelis ima kamulį kovoj. Ručka per varžovo Pacevičiaus iškel. 2-2, Pacevičius atspėjo sumanimą, ilgas perdavimas į priekį, čia išvengia pražangų Wolves komanda. Jeigu kiekvieną sezoną jo rodikliai vis geresni ir geresni, kokybė idėja jo žaidime. Perima kamulį šeimininkai, 2-1, Žukauskas atsikrato kamulio Kariniauskui, 81-60. 2-1, greitais taškais atsakas, netaikliai Miniotas ima kamulį ir blokuoja vėl Pacevičius varžovo metimą, nieko nėra ten, galima pasismaginti dėjimu, tai ir daro Klaipėdos. Girdžiūnas ima kamulį, galimybė kontratakuoti, Sargiūnas iš toli, pusiau dešinio krašto, pataiko gynėjas ir vėl ties tritaškio linija ir taip tiesiog degina laiką. 3 taškai į veidą varžovui. Wolves komanda triumfuoja čia savų sirgalių akivaizdoje. Šypsosi Nedas Pacevičius.